Ну, крипто, что посмотри? А? Машину давал до месяца? Аж ты своя отряд на лагуна. Шуда старя на лагуна. Тебя вот друга старя на самом шоке. Пац ты так? А ты... Ты выешь вожжал? Куда ты тебя не пойми? Некуда я не вожжал, а цикабинг. Ты ги полико ты? Кодел полико? Niekas nieko nepaliko, moliuskė tu. Šinis taigi arba gausi per dantis. Taigi nesąmonė tada gaunasi. Tai ką čia darai? Čia taip nebūna. Klausyk, suski tu, dingsti staigi, niekas nieko nepaliko, jie tiesiog dingo. Meluok tu savo sveikas, bet čia arba atima, arba palieka. Dink arba tikrai gausi per dantis. Nu, bet jau tas naujokėlis tai visai pasipūtęs. Ant ragų šoka, prasivardžiuoja. Bet tai balionai, tu tai irgi geras. Žmogus ką tik atvažiavęs, dar net nespėjo apsiprasto, tai už kartą savo tais durnis klausimais lendė. Nu, tai ką, aš taip tik susipažinti norėjau. Tas iš karto prasivardžiuoja, užpakalį išspardysiu. O tau būtų sveika, storas, užpakalis tavo. Stipena tu. Nebus kas gina, kai kobės nėra. Oi, balionėlį, žinok, nuo tavęs atsigins netgi bet kuri. Oi, oi, drąsuolė. Gal jau dabar tą naujoką kabinsis? Kai kobė pas Dainius ar dar? Klausyk, tu gal duodą nori? Kas čia dabar vyksta, ką? Kodėl tu jį skriaudi dabar? Ne, aš jį skriaudžiu, nei ką pas čia ližui pradėjo maskatuot. Aš tik sakiau, kad tas pasipūtelis ir viskas. Nei jis pasipūtės, nei jis ką. Žmogus ką tik atvažiavo, taigi neapsiprato. Tai va, aš jam tą patį sakau. Sakai, tu įsimylėjo kvailį. Ką tu pasakai? Kaip tu čia pavadinai dabar ją? Kad daugiau tokių nesąmonių negirdėčiau, ar supratai? Supratau, supratau. Bet vis tiek jis pasipūtės. Bet tu ir užsispyrė viską. Aš auklėtą elitą radau. Galima jūs palydėti, saldainį nupirksiu. Negalima manęs palydėti. Kai išmoksi gražiai kalbėti, tada ir palydėsi. Supratai? Lemba, žinok, aš vis tiek vieno dalyko nesuprantu. Na, aišku, nenoriu čia skambėti kaip pensininkas, bet nu, kur eina mūsų šalis, ką? Dirbt neapsimoka, o vat bomžaut apsimoka. Subinė naina. O visi apie ką kalba, tik apie visuomenę ir solidarumą. O tu man pirštų parodyk, kur ta visuomenė. Ką tu parodyk? Kur visuomenė parodyk? Nu ką aš žinau, nu visuomenė, nu to aš. Aš šitiek metų gyvenu, aš nemačiau jokios visuomenės. Yra tik tai atskiri individai ir atskiros problemos. Jeigu vienas debilas iš kaimo išvažiuoja į Angliją, tai dėl to, kad turi problemų. O kitas išvažiuoja dėl kitų problemų. Jų problemos nevienodos. Jie nevažiuoja dėl to, kad neturi ką valgyti. Darbo kaip šieno. Tai ką mes čia, tipo, per daug viską su, kaip čia pasakyt, ką žinau, su absoliutinam? Aš noriu pasakyti, kad nėra jokios visuomenės. Yra du kaimo debilai ir dvi jų debiliškos problemos. O mulkis premjeras sėdi ir aiškina, kad mes solidarus turim būti. Bet tu ir aš turim būti solidarus. Reiškia, tu ir aš esam visuomenė. Nu jo. Nu kokios tavo problemos? Koja susilaužiai? Ne, tai ne koja susilaužiau. Čia rimtesnės problemos, negu įsivaizduoji. A, vat koks man skirtumas, nes mano problemos visai kitos. Ir mes ką, turim būti solidarus?
Kokie papai? Koks užpakaliukas? Gražuolė? Nu ką aš žinau, merga kai merga. Ar jau durnas? Čia Vaiva Veikutė, paties sveikaus dukra. Ai, ten motina kažką pasakoja, jo. Tai žiūrėk, vaciok, pakabink pats. Tu ką, mergų nestovi, tu mane liūdini, pacanas. Klausyk, nu tu mąstyk logiškai, žiūrėk. Visų pirma, jinai labai savim pasitikė. Matos, kad gyveno turtingai ir be jokių rūpiščių. Nu, taigi matyti išeisinus, galvoja, kad viską gali pasiekti gyvenime. Na, teskite, kolega, teskite. Na gerai, nu visų antra, va tokios va, mergiškos kaip ji, iki 30 metų gyveno su savo tėvukais. Ir nedaug dievė tu ją paliksi, tai tas tėvukas ateis ir tau norėjus kiaušiukus. O čia jau tokia jau nemalonė perspektyva. Gerai. Tas. Ai, trečia reikia. Nu gerai. O visų trečia, va tokios va, mergičkos, pilnos tokio debiliško idealizmo. Jis galvoja, kad gali pakeisti pasaulį. Įmylės visus kačiukus, šuniukus, sleikiukus, ciuciukus, barsukus ir, žinoma, benamius vaikiukus. Dėl to ir nuėjo dirbti vaikų namus. Tai žodžiu, vaciokai, tai nafik man tokia merga. Nu, kam tau ta merga, aš nežinau, bet... Daug krepšininkų girdėjau kalbant. Galiu pasakyti, tu pats protingiausias. O klausyk, tavo tėvas, jisai su tais vaikų namais kažką planuoja daryti, ar ne? O ką aš žinau, nei man rūpi, nei ką. Klausyk, o to tėvukų nebus? Ką aš žinau, bus, nebus, koks skirtumas. O tai ką sakysim, jeigu bus? Čiombe! Tai. Klausyk, aš sugalvojau. Ką tu sugalvojai? Davai nušlipam Barkauskį neskištę. Ne, ne jokauk, nebūk durnas, o jeigu sūnus pamatys? Sūnus? Koks sūnus jie nėra, tai jis ten pas tą seniūno bobą krūšikų dirba. Taigi davai, prikolas. Nu, davai. Davai, palauk čia. Давай, им, причём. Легко. Давай. Я... Жнок, без шансу, сеноли, без шансу. Кас без шансу? Ты буду меня матес 20 метов. Tu ką aš būčiau pabatęs? Aš iš karto pakabinčiau. Tu net nem... Tu neįsivaizduoji, kokias panas man po kojom krizdavo. Tie patėjau tavai sakai. Vaciokas eina ir visos panos, kai lapai. Taip ir krizdavo? Jo. Jo. Eik, tu pavydu klausyt. Taip, tau pavydu klausyt. Jo. Nes tu nepakabintų. Nu, tu durnas, Vacika, aš pakabinčiau. Pakabinčiau. Ir gautum atbuvo ranką per snukį. Ką gaučiau, man 2 minutės ir aš pakabinčiau, aš jas keurai metu. Aš tau sakau, aš nenoriu, nenoriu, ar tu girdi, ką aš tau sakau. Kas, sakau, nenoriu. Tu į save pažiūrėk. Atrodo, kaip koks 30-metis, o tau kiek metų? Kiek tau metų? 19? Nu, 20, gerai. Tu apsileidai, seniai. Vaska, eik tu nafį, gerai? Arba baigiam temą, arba aš pasiemu šitą butelį, einu namo. Taip ir sakyk, kad pasiduodi. Aš galvojau, kad Oskaras Barkauskas yra kovotojas. Oskaras Barkauskas yra... Vaska, nu patylėk. Daba, nu tikrai sunki galas. O. Thank you.
Nu, geras čia. Ką aš tu čia geras? Nu, su višta. Ate, po kad spranda nusikau, ne? Nu, taip. Chlabaikštri nėra, tai kaip tau nebuvo baisu? Tai ką čia baisaus? Vištai nusukti spranda yra piragai. Šiai, jeigu reikia, galiu ir triušį. Triušį? Nu, paimi, pasiemi, pririmi triušį, siemi plaktuką, nusitaikai, pist. Ir nebėra triušio. Normaliai. O tai kaip, kaip čia su triušiu? Negaila tu jo? Iš pradžių biškai buvo gaila, bet žinai, vis tiek valgė paskui noris, tai... Nu jo, būtų čia mano sesiai vegetarijos. O tai tu ką, ir vištą iškept mokė? Tai jo. Šiaip kepti vištą yra visai lengva. Tik vat, gali trukti biškai pipiriukų, žinai, druskytės. Kaip nors išsiversim. Pamitek dar balko, gerai?